Poškė. Poškė. Nu, pradėjo, reiškia, nu, aš žodžiu, buvo tokia situacija, kad išmetė apsauginiai vieną įkaušų sukinėjo. Ten tokia status laikų. Ir jisai krito. Ir, reiškia, nu, prarado sąmonę, manau, kad jis rimtai ten susidomavo. Ir pradėjo, reiškia, ten žmonės kelti balsą prieš tos apsauginius. Atlėkė policija ir nieko nesiaiškinama pradėjo, reiškia, pūsti į mašiną. Ir mano tokį jauną architektą, reiškia, kolegą. Ir mes važiavom į Kestučio gatvę aiškintis, kodėl sulaikė, nes tikrai nieko nedarė, jis tikrųjų kelo. O tai Auksė, ką jūsų ten klausinėjo? Mūsų nieko neklausinėjo, mes tiesiog laikė? Mes laukėm. Tik tai laukėt? Taip. Jie ruošė protokolą. Rengė protokolą. Įkinimus vadėjo. Tai nuo 9 ryto, ta prasme? Taip. Iki dabar po 2. Tik tai sėdėjot ir laukėt? Taip. Neturėjom iš pradžių net ant ko sėdėti, nes buvo tik viena kėdė. Bet kai šiaip netaip gavom kėdę, tada norėjom dar gauti kažką užkasti, nes mes šiaip jau beveik nepusvičiavę, labai taip ekstremaliai atsidūrėm ten. Taip patyrėm tokį, kaip sakyti, sulaikymą. Nemalonu. O ką nors aiškino? Kiek valandų 10 valandų? Nuo 9 jo. Iki 2. Tai 5 valandus. Vandens pažiūrėjus. Sakė tuolet, mes patys geriam vandenį iš tuoleto. Na, kodėl? Galėjom eiti tuoletą, bet vandens mes nenorėjom gerti ten kažkaip. Žmonės, kurie... O tai palaukit, jūs drastiškai paėmė iš tos vietos ir įkišo į tos varanokus, taip? Drastiškai iš tos vietos. Aš kai pasakiau vieningo Kauno deleguotiems Seimo nariam, kad taip atsitiko, kai gavau pranešimą, tai jie pasakė, kad ten yra traktuojama kaip statybos aikštelė ir jokie pašaliniai asmenys yra nepageidaujami. Tai sako, palaukit, vieša vieta, šaligatvis, medžiai yra ne statybos aikštelė, ten niekas nieko nestato. Ne, sako, mes traktuojam dabar kaip statybos aikštelę. Tai sako, palaukit, tai jūs galite traktuoti aikštelę bet kur, gatvėje, uždaryti eismą. Tai turi tada aptverti ir informuoti, kad čia eiti draudžiama čia. Suprantat, nėra logikos. Ir dabar jūs turėtumėt iš tikrųjų kreiptis į normalų advokatą, kaip vat, galbūt Dambrauskas čia turėtų jums padėti šito klausimu. O kur jis yra pats Saulius? Jis turėtų ateiti. Labai gerai. Bet jau ta byla šioje stadijoje yra iškelta? Ar nebus keliama pradėta? Vyksta iki teisminį. Rugsėjo 4-9 valandą. Jau administraciniam teisme, taip? Neklauskit, nežinau tiksliai kur, bet žinau datą, nes... O tai jum raštą davė kokį nors raštą, kvietimą į teismą, davė? Ne, dar neįteikė. Aš tik turiu tą protokolo kopiją, kurią... Gali parodyti? Tai gal gali parodyti. Būtų labai gerai, kad jūs parodytumėte. Man neteko dar. Dar nebuvau šiam pasaulyje. Tai čia Dievas tau tiesiog... Visada būna pirmas kartas. Nes turėtų pakartoti. Aš jau buvus, tai jau... Tai, o, tai čia labai viskas gerai surašyti.